parodysiu, kaip paprastai ir lengvai pasidaryti savo makiažą, tiesiog žingsnis po žingsnelio ir turėsime aišku suvokimą, ką daryti, ko nedaryti ir dėl ko tai reikia daryti. Pirmas žingsnis bus odos paruošimas, tai būtų pylingo ir kaukio naudojimas, aš būtent tą padariau ryte, o dabar tiesiog toniku nuvalau likusius nešvarumus nuo veiduko, tai paruošiu odą bazei. Kremo naudojimas. Aš jį naudosiu vietoj bazės, kadangi man nereikia, jog makiažas išliktų labai ilgai. Tiesiog šiandienai. Tai papildomas bazės nenaudosiu. Jeigu rinksitės papildomą bazę, tai tiesiog po kremuku truputį luktelkite ir aplikuokite bazę. Kitas tai būtų iš Make Up Forever'io Lip Boosteris. Tai tiesiog užtepam ant lūpos balzamą, kad jisai drėkintų mūsų lūpas, kol mes padengsime veidą. Aplikuosime pudrytę, tai renkuosi Estée Lauder WR ir tiesiog teptuku užtepsiu produktą ir paskirstysiu per visą veidą, o kempinėlės pagalba išretušuosiu. Per viską retušuoju. Tapšnojimais judesiukais, kol visą veido odą tiesiog pasidarys to lygi. Pamirškime pudrytę paskirstyti ties ausimis ir įretušuoti į kakliuką. Ir sekantis žingsnis būtent būtų maskuoklis, maskuoklio naudojimas. Tai kai mes naudojame maskuoklį po pudrytės, mes automatiškai jau formuojame ir veiduko ovalą, modeliuojame jį. Tai truputį siaurinkime nosytę. Ir šviesinam centrinės zonas. Kempinėlės pagalba taip pat viską išretušuojame. Tuo pačiu maskuokliu padengsiu būtent vokų dalį. Ir tai bus mūsų šešėlių bazė. Aš naudoju Make Up Forever'io HD 30. Makiažas laikytų ilgiau, reikia jį užfiksuoti. Aš tam rinksiuosi birę pudrą. Ir šviesia spalva būtent maskuosiu pirmiausia paakius. O po to visą likusį veiduką. Ką mums duoda fiksavimas, tai ne tik, kad laikys ilgiau, bet ir oda neblizgės. Jeigu jūs esate sausesnės odos savininkė, tai tiesiog galite užsifiksuoti tą zoną ir nebūtinai pereiti per visą veidą, kad jo dar labiau neišsausintume. Tačiau jeigu jūsų oda yra riebi, tai padarykite kuo kruopščiau. Fiksuoju paakių zoną. Prie nosytės mažu teptuku. Didesniu truputėlį pereisiu per tą zoną, bet ne per daug, kad neišsisausinčiau. Aš jau veiduką susimodeliavau, bet dar ką noriu pasakyti. Jeigu jūs planuojate modeliuoti veidą būtent sausais produktais, tai tada užsifiksuokite tas vietas, kur planuojate dėti modeliantą. Aš naudojau būtent MAKO kiaušinių harmonijos spalvos skaistoliukus. Jie tokie gana švelnus ir tinka kaip modeliantai. Tai kur modeliuojame? Tai praeiname visą veido ovalą. Stengiamės tai daryti švelniais judesiukais. Ir dabar būtent nuo ausytės viršaus einame link to, kokio rezultato mes norime. Jeigu mes norime prailginti veiduką ir suteikti jam ilgio, tada modeliuojame link lūpytės, galime truputį pereiti per smakrą, taip optiškai mes sumažinsime žandus. Jeigu mes norime veiduką sutrumpinti, nes turime gana ilgą, tada mes tą modeliantą tęsime link nosytės ir paliekame čia daugiau švieso. Sekantis etapas būtų highlighteriai. Čia būtent SLA kompanijos highlighteriai. Naudosiu šviesę ir šampaninę spalvą. Juos reikia būtent dėti aukščiausiose vietose. Tai būtent mūsų pagalvėlėje. Taip. Tada truputį per kaktytį ir per smakriuką. Highlighterio nerekomenduojama naudoti, tada jeigu turite gilias raukšles, tiesiog optiškai išgilinsit jas dar labiau. Tai pavyzdžiui, pas manęs čia atsiranda raukšlelių, tai aš ant tos vietos negaliu dėti, dėsiu šiek tiek žemiau, ten, kur yra plokštuma. Taip pat švelniais judesiukais. Na ir jau matote spindesi.
Taip pat viršutinės lūpos. Ties ant akiukų galų. Kaip mano veidas jau spindi po highlighterio. Žinoma, neperstengit su juo, nedėkite labai daug, dėkite tikslingose vietose. O akių makijažas. Tai naudosiu tą patį highlighterį, būtent dėsiu jį po antakių ir truputėlį praretušuosiu į priekį. Aš akių makiažą mėgstu naudoti priemonės, kurias naudoju ir veidui. Tai būtent dėl tos priežasties su tuo pačiu modeliantu išsimodeliuosiu ir akis. Puresniu teptuku. Tai dabar mums svarbiausia yra sukurti šešėlį ties linkiu. Taip truputėlį atversime akytes. Pagyvinsim mūsų žvilgsnį. Tikriausiai skirtumas matosi akivaizdus. Jeigu dabar pasakyti tiksliai, kur yra akies linkis, tai kai žiūrėsi tiesiai į veidrodį, būtent va ta dalis, kur yra virš akytės. Ne pati klostė viduje, bet žiūrint tiesiai. Nepamirškime, kad reikia susimodeliuoti ir apatinę akies dalį. Čia aš jau tai atlikau, dabar liko man šita vieta. Tai būtent ta pačia spalva pereinu per apačią. Ir šias spalvas sujungiu būtinai. Truputį pratempiu link smilkinio. Taip susijungs mano visas modeliavimas su veidu ir akytėmis. Prastas mažas triukas. Akių makijaže viską išgelbė blizgučiai. Tai būtent tuom pasinaudosiu. Naudosiu iš Nikso paletę ir būtent va tokia ruda spalva. Jinai labai gražiai žėrė. Ta pirštuko pagalvelė uždėsiu blizgučio ties judriuoju voku. Ir ten paskirstysiu jį tai į priekį truputėlį, tai link išorės. Dabar mums liko išsiryškinti blakstienų augimo liniją. Tai darysiu juodu pirštuku, atspariu vandeniui. Čia yra iš... Ai va. Dermakol. Tiesiog įvesiu jį į vidinę gleivinę. Jau pieštuką įsivedžiau ir truputėlį jį prastorinu būtent iš viršaus, kad gautumėm tokį išraiškingesnį žvilgsnį. Tai kaip aš jau pasistorinu, kaip pasistorinsim, tada tokiu vat šepetuku, kugiaus formos, smulkesniu, išretušuosim visą vaizdą, visą pieštuką ir užfiksuosime su juodos spalvos arba tamsiai rudais šešėliais. Jeigu norite intensyvesnio vaizdo, tai rinkitės juodą. Jeigu norite švelninti į vaizdą, tai rinkitės rudą. Taigi išsirinkau iš Atelier paletės. Čia yra ta 22, būtent va šita spalvytė. Ir fiksuosime. Šitoj vietoj naudokit labai mažai produkto tam, kad neapibirėtų mūsų veidukas ir neatrodytų purvinas. Mūsų laineriuką truputėlį pratesiam būtent jau šešėlių pagalbą, ne lainerio, vien tam, kad gautumėm tokią išbliurintą juostelę. Taigi, kai išsiretušavome viršų, pabaikime apačią. Ta pačia ruda spalva truputėlį perikim per apatinių blakstienų augimo liniją. Neteskime to ilgai, toli, tiesiog iki rainelės. Nukrito šešėliai blizgučiai, tai tiesiog švaraus šepetėlio pagalba, labai švelniai pabandykime juos nuvalyti. Jeigu nepavyko ir liko kažkokia dėmė, tai ta pačia kempinėlė, kur naudojame pudrai dengti, tai tiesiog galim patapšnuoti ir tikrai, žinokit, nusima ir nusivalo. Žingsnis tai būtų blakstienų dažymas tušu, arba žinoma, jeigu jums reikia klijuoti blakstienas, tai galite klijuoti būtent šiuo momentu ir po to dažyti tušu. Pradedu dažyti nuo apatinių blakstienų. Ir tada truputėlį perinu per viršutinės. Nuo
antakiai gana turi ryškią spalvą, aš jų labai tamsinti nebenoriu. Tai tiesiog suformuosiu galiuką va, pieštuko pagalba. To nepadarysiu be veidrodžio. Užpildysiu tuos vietas, kur man trūksta plaukelio. Ir kadangi va čia turiu tokį apgamą, tai jį dar užtušuosiu. Ir būtinai po pieštuko prašukuokite šukytėmis, kad neliktų ryškių kontūrų ar linijų. Pirmiausia, nuimsiu perteklių ir jas nuvalysiu. Nuvalysiu tą balzamą, kurį užtepiau prieš tai. Po to balzamo tokios suminkštėjusios lūpos, tai fainas efektas. Ir dabar su pieštuku išsiformuosiu lūpas. Ir naudosiu būtent Melchior firmos Rose Nude atspalvį. Aš visada pradedu nuo apatinės dalies. Tai būtent išsipešiu čia. Ir tada išsipešiu būtent linkius. Kadangi yra mada būtent putlesnių lūpų, tai optiškai stengiuosi yra jas putlinti, tai būtent brėžiant nuo kampučio, truputėlį stengiuosi laikyti tokio putlumo, o ne tiesios linijos. Vieną pusę jau pasidažiau, o kitą ne. Manau, yra akivaizdus skirtumas, taip? Taigi, dažome taip, nuo kampučio einame link centrinės dalies. Stengiamės padaryti liniją kuo tikslesnę. Taip pat nuo čia kampučio einame link viršaus. Kad būna taip, kad lūpos kontūrą pravesti kartais nepavyksta labai tiksliai. Tada ką darom? Imame sintetinį teptuką ploną. Pasiemame, aš šiuo atveju ėmiau naudotą pudrą, bet galima naudoti ir maskuoklį. Ir labai gražiai pereiname būtent kraščiukus ir arba tas vietas, kur mes padarėme klaidų, taip tiesiog gausime labai tikslę liniją. Pamirškime jas praretušuoti, tai tiesiog va taip pratampyti. Turiu paminėti, kad aš vien va šito pieštuku visą lūpą nudažau. Ir man tai yra puikus matinis lūpų dažas, kuris laiko ilgiau. Jeigu norėčiau, kad jisai nebūtų toks matinis, tai tiesiog ant viršaus užsidėčiau blizgitį centrinę dalim arba tiesiog kreminį kažkokį lūpdažį. Taigi, mano makiažas baigtas. Iš tikrųjų, manau, kad jisai tiks bet kokiai jūsų progai. Ir ačiū, kad žiūrėjote.